kaip visą laiką savo stichijoj. Viską išsitaškius, labas rytas. Pusryčiauju. Susipakavus, susiruošus, pavalgius, pusrytuką. Būtent va ant tos platformos tokia gera iš tikrųjų vieta buvo palsėti. Yra jau beveik 11, labai vėlai išsikaičiau, nes jau dar buvo žmonių. Tai su tokia pora iš Argentinas prisipliurpiau, ne iš Argentinas, Naujosios Zelandijos ir toks vyruks iš Argentinas buvo, tai žodžiu. Šnekėjom ir dabar laiks palikti bike and bed. Norėjau šiandien nukeliauti į servizą čia, bet servizą čia nėra. Ir man atrodo, ateinantį 1000 km nieko nebus. Tai labai tikiuos, kad nesispiriuos mano dviratis ir galėsiu įveikti tą distanciją iki kol pasieksiu Vietnamą ir galbūt ten rasiu pagalbą. Tai šiandien tikrai nemanau, kad daug numinsiu. Iš po lietą judėsiu. Ir biškį jo nuovargis jaučias iš po savaitės nemigas ir dehidratacijas, didelę prakaitavimą, bet šiandien bent ranka netvinkčioje, netrukčioje. Bandysiu tada galbūt šiandien paklausinėti ne magnę, o šiaip mineralų kažkokių. Na, jo, aš jums pasakoju baiteką, neapkrausiu. Gerai, tai pirmiausia, keliauju į prekybos centrą, truputuką apsipirkti produktų su magniu. Eina savo, radau magnę ir radau kalę. Vat netyčia, vat taip užsižiūrėjau į šitą vaistinę ir maniau, kad ai, niekart čia nerasiu, bet sustojau, paklausiau, turėję liuks. Bet tai kaip paskutiniu metu tikrai supratau, kaip reik savim rūpintis. Bet tikrai dabar stengiuos kuo labiau įsiklausyti savo poreikius. Na, kita statelė prekybcentras ir žiūrėkit, prie parduotuvės irgi va yra aukų kampelis. Gėrims, sausainiuks ir 3 šotai ko degtinės. Nežinau, noris taip gal ir patikrinti, kas čia per gėrims. Gal vanduo. Iš tikrųjų, aš įkalsiu magnį. Kaip čia vartuoti? Reik, man atrodo, paskaityti, pirmiau išsiversti. Na, nusipirkau juodųjų pupelių, sėklų, riešutų, viskas, kas su magniu, nes pasirodo ten tą skystį, kur nusipirkau, yra kažkokie skrandžiai laisvinamieji, tai nežinau, ar juos gersiu. O dabar mano batuką tvarka. Bet va, būtent čia reik klausinėti vietinių. Kur, kas, kaip, nes pačiai surasti, tai čia būtų neįmanoma. Nes va, žiūrėkit, nu, kokia vieta, kur tvarka batus. Nėra nei ženkla, nieka. 12. Kaip reikiant, išsivėlinau. Bet svarbiausia, viską susitvarkysiu, viską pasidarysiu. Nu, va, mano sandaliuks sutvarkyts. Nežinau, kiek ilgai laikys, bet vis geriau negu kaip buvo. Ačiū moterėliai, paprašė 10 000 kipų, kas čia yra mažiau negu 0,5 €. Taip, ir dabar lauk iš miesto. Toliau leidžiuos į pietus. Baigės buitakas, vėl prasidėt vaizdai iš kelią. Važiuojam. Thank you.
Labas rytas. Nauja diena. Nu ką, trumpas rezume vakarykštės dienos, nes ten tiek ir te filmavau. Tai vėl atsibaladuojau savo užpakalį. Jo, jau ten keikiausi, jau tikrai buvau nepatenkinta, nelaiminga. Ta vakar diena buvo tokia, numyniau 73 km, visai neblogai, palyginus kiek laiką kračiaus ir kaip lietai važiavau. Vakare va pasiekiau šituos apartamentus, bet čia irgi su kuriozais. Jo, šitas kambarys tik tai 5 eurai, bet kai atvažiavau, už valkalai visi buvo kokie murzinoma, tai ėjau prašyti, kad pakeistų, bet ta moterėlė buvo žiauriai keista. Ten per tą translatorį išvertusi jai ruodo, bet supratau, kad ji nelabai skaita, arba akinių neturi įskaityti. Tai aš jai sakau, ateik, žinai, aš noriu parodyti tau, kas yra. O ji mani taip ignoravo, tiesiog kažką į ten krapštos, aš jai grinai mojuoju, alio, aš čia, aš savim šneku. Ir jau jaučiu verdu. Ji visiškai, sakau, nekreipė Anė lašą dėmesį. Nu, galvoju, gerai, jau įsiutusi jaučiaus, atėjau čia vėl į kambarį. Nuėmiau tos užvalkalus, nunešiau jai, rodau tas dienas. Po to gerai, kad ten vyriškis toks malonesnis buvo, tai davė man švarias, kvepiančias. Bet nu, supratau, kad man nedirgin žmonės, kurie man ignoruoja. Ir naktį man kažkas čia įkanda, tai vėl neišsimiegojau, nes taip kasiaus. Čia toks viens didelis įkandams. Ir po to vėl 2 valandas nėjo užmigti, nuo 2 iki 4. Kondiški per šaltai pūti, neturėjau ir tuo pultelę išjungti. Na jo, va toks mano ryts. O dabar turas aplink kambarį, tai iš tikrųjų viskas labai purvina. Gal per kamerą jo nesimato. Galit pažiūrėti į tualetą. Va. O kokia šito kambario stadija. Bet nieko išmiegojau, judu toliau. Šiandien tik išgersiu 1 kavos puodeliu daugiau ir bus gerai. Nu ką, čia taip biškį užsišnekėjau, tik jūs neužmigot. Važiuojam. Ai, o čia irgi geriausia dalis. Bet čia taip durius užsidaro. Va, uždaryta. Rankšlastį buvau uždėjusi. Jo, čia tarpai tai didžiausia. Nu, bet va vis įdomu, kas čia man šiandien įkanda. Nes aš buvau toj savo mėgmaišę įmautėjai. Nu ir ten taip turi grinai įlysti tą mėgmaišę, kad man įkasti. Per tą pačią medžiagą net nelabai ir eitų. Ir tokia vieta įduomi, tai nežinau, koks vabals pasidarbavo. Gerai, užteks bumbėt. Bye bye. Na va, palieku prašiausią nakvynės vietą, kokioj man tik tai teka būti. Čia Pietryčių Azijoj. Nu ir ką, 2 diena, minu prieš labai stiprų vėją. Ir vakar prasileidau šitus svečių namus. Čia yra visiškai naujai atidaryta, skaičiau komentarus. Beveik ta pati kaina, ką mokėjau ir už praeitą kambarį, purvina, viskas išlūžė. O čia buvo nauja, dar su pusryčiais įskaičiuota, tik tai 1 euru brangiau. Bet buvo visai gera patirtis išbandyti savo kantrybę su vietinė moterytė. Tai nėra to blogo, kas nešiai, tai gera.
yra to blogo, kas neišeitų į gerą. Dara, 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 yra to blogo, kas neišeitų į gerą. Dara, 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 dara. Na, dabar užsakau į turgelį apsipirkti. Ir čia lervas. Čia pagamintas lervas. Ir svirpliai. Nu va, tokia dar gėrė čia nemačiau. Ragauti neragausiu. Atėjau savo daržovių. Yra pagrinde va sezons šitų vaisių. Ant kiekvieną kampą. Čia dar ir jod. Wow. Gerai, ieškau agurkų, brokolių. Delikatesas, dar ir švytintis vabalai. O ne, jau pradėjo stipriai lyti. O dar naminti 33 km. Tau ką duodu. Na va, greit nustoja čia lyti. Ir vaivorykšti gražiausia. Bet va čia yra, jeigu ir užplauk didesnis debesuks, tai nereiškia, kad čia pliaups kažkiek laiką. O praėjo 10 minučių, vėl atrodo padorus oras. O jau įveikta 75, liko dar 25. Na va. Jau užsivėlinau kaip reikiant, bet jau beveik vietoj, dar keli šimtai metrų iki nakvynės vietos. Na, aišku, dar nežinau, nei kainas, tikčiausiai vis tiek kambarių turės. Va, matau. Jau šviečia lenta mano poilsio vietelį. Daug kambariukų, mašinų nėra tuščia. Labas, čiūčiu. Labas. Hello. Na va, jau nešuos daiktus. Ja, iš pradžio ten mergina buvo registratūroj ir davė šnekėti su telefonu. Ir vyriškis pasakė vieną kainą, po to oi, susimaišiau, pasakė didesnę, bet sugebėjau nusimušti iki senos kainas. Nedaug ten eurą. Bet jo kambarys paprastai, pamatysit. Erdvus. Lyg tai kondiški veik. Iš tikrųjų, atrodo, galėčiau stovyklauti, bet dėl prakaitavimo. Turiu biškį dabar prisižiūrėti daugiau, nes man trauk raumenį rankoj. Ir toks kaip ir nerims. Čia būtent dėl magnio greičiausiai kalio trūkumą. Kai stovyklauju, palapiniai yra kaip ir tas. Žiauriai prakaits mažu. Vakarienė. Magnio šaltinis. Juodas pupelės. Ir keli kiaušiniai. Duona. Gurmaniškai, kaip visada. Labai skanu. Labai. Vieną akimirką valgau, kitą akimirką jau išmieguojus, pasiruošus. Šiandien pagaliau laiku. Nauja diena, ką jau atnešti. Gerai, toliau biškį miega trūkums.
šitą lovą, nežinau kokią dydžią, atrodo, jau turėjau išsimieguoti pagaliau jau. Bet nežinau, kas nutika. Bet man visą naktį taip niežėjo nuo šito daiktą. Man atrodo, kad jo irgi šitų neplaun. Tai... O, koks draugelis. Gerai, mėlėjai. Ačiū tam kartui už jūsų laiką. Jo, kartais ir kaip ir, va, tiesiog mini. Nebaisiai kažką pažiūrėti. Ne, aš tikrai reik labai toli nusukti. Tais prastais keliukais jau tikrai atsidaužiau ir man užteka. Tai dabar minu pagrindiniu keliu. Ir liko 400 km čia Laose. Tai dar vis žiūriu, kas pakeliui, ką galėčiau pamatyti, bet šiandien irgi nieka. Pagrindė visas tas grožis ir buvo šiauriai. Dabar link pietų truputį mažiau. Ir po to, kai nuo Paksia miestą nusuksiu link Vietnamą, ten turėtų būti, man atrodo, daugiau kažkokių gal krioklių ar kažko. Tai... Dabar tam kartai toks malonumas minti. Ir kodėl kiti dviratininkai irgi pas save namuose vietoj tą patį maršrutą 30-50 kartą ir važiuoj, nes tiesiog smagu minti ir viskas yra su tuo gerai. Man tas pats keliavimo procesas, tai ne tik tai čia kažkur, o čia turiu pamatyti, tą turiu pamatyti, tą turiu pamatyti, man patinka minti. Va dėl to aš ir keliauju dviračiu ir man patinka minti. Gerai, tam kartui tiek. Susitiksim neužilgą. Čiau.